Labas rytas, tai tęsėme mūsų pokalbius ir mano pašnekovas Vytautas, vėl Vytautas beje, kuris atstovauja įmonę Magdakas. Tai Vytautai, trumpai pristatyk, ką daro Magdakas. Labas rytas, Mindaugai. Magdakas tai įmonė, kuri užsiiminėja medžiagų pristatymų į objektus. Skaičiuojame, konsultuojame ir pristatome įvairias statybinės medžiagas. Nuo birių medžiagų iki perdangos plokščių, apšiltinimo blokelių, trinkelių, tvoros elementų ir taip toliau. Nu gerai, tada supratau, kad jūs esat kaip medžiagų tokie pristatytojai, ar ne? O jums... Tiekimo skyrius. Aha, tiekimo skyrius. O dabar ar yra skirtumas, kas yra klientas? Pavyzdžiui, jeigu aš esu žmogus, kuris stataus namą, negerai, net ne namą, tarkim, sodo namelį, tai ar jūs galit man padėti? Taip, žinoma, galim padėti. Pas mus, žiūrint bendrai, klientų tiek yra juridinių, tai yra įmonės, tiek paprastų vadinamų buitinių vartotojų, kurie statosi savo individualius namus. Tai tiek vieniem, tiek kitiem mes pilnai atliekame šitas tiekimo paslaugas. Nu gerai, o tada gal kitaip dar pasakysiu. O ar yra jums koks nors skirtumas, kokias tas medžiagas jūs galite tiekti? Pavyzdžiui, ar jūs galite visas medžiagas tiekti, o kodėl to negali, pavyzdžiui, padaryti, paimkim, kaip pavyzdį, senukai? Ar jie tą daro iš vis, net nežinau. Ar senukai daro, negaliu. Ne senukai, bet tarkim, koks didesnis statybinių medžiagų tinklas, jeigu tai yra. Aš manau, kad visi didieji rinkos dalyviai tą dalyką daro, bet jie nedaro gal tiek kruopščiai, kaip mes ką darom, nes mes gaunam didžiulį medžiagų sąrašą iš kliento. Tai gali būti nuo vienos pozicijos iki 30 ir tos medžiagos yra įvairios. Tai gali būti gipsas, PVC alkūnė, nuotekom, stogo detalė ir taip toliau. Tai mes ir užsiiminėjame tuo, kad surinkinėjame visas medžiagas. Tai dirba komandoje keletas žmonių, kurie yra tam paskirti tam darbui ir jie tą dalyką atlieka. Tai ko aš manau, tai kaip atskiras etatas ar atskiras skyrius, ko manau neturi nei senukai, neturi nei Ermitažas ar ten Lemora. Ok, gerai, neapkalbėkime tų konkurentų, ne konkurentų, gal net ir partnerių. O aš įsivaizduoju, kad šiaip su tais didžiaisiais vis tik yra tokia gal ir net problema, kad jie vis tik tais nori, kad jūs užsakytumėte tik tam tikros rūšies medžiagą, pavyzdžiui, paimkim polistirolą, ar ne? Ir tam tikrą kiekį jūs turite užsakyti, kad jie vežtų pas jūs. Ne pas jūs, o pas mane, tarkim, ar ne, į statybvietę. Ar čia yra mitas ar teisybė? Viskas priklauso nuo objekto dydžio ir sutarimo su užsakovu. Būna užsakovų, kurie mes pristatome medžiagas nuo iki. Bet ne jūs, tarkim, aš dabar kol kas dar ne apie jūs kalbu. Tarkim, tie didesni. Yra vis tiek, kad jūs turit, pavyzdžiui, sakyti, nežinau, fūrą, pavyzdžiui, polistirolo, nes kitaip jam neapsimoka vežti, ar ne? O jūsų atveju jūs galit, kaip aš įsivaizduoju, prikomplektuoti, ar ne? Taip, mes galim vežti ir vieną kubą arba vieną pakę ir galime vežti iš gamintojo vieną, 2, 3 ar 4 vilkikus pristatyti. Mums nėra skirtumo medžiagų kiekis ar tūris. Jo, ir mes buvom, Vytautai dar ir anksčiau kalbėjo, mane asmeniškai buvo nustebinę, kad jūs galite, pavyzdžiui, net ir tokį pat juodžemį atvežtą, ne? Taip. Jeigu reikia, nedidelio kiekio, tarkim, ir tam žmogui yra tiesiog rūpestis, iš kur jį gauti, nes ar čia nuomotis kažkokį transportą, ar kaip čia daryti. Žodžiu, organizuojant darbą pačiam yra rūpesčio tokio, o jūsų atveju tai ar užtenka tiesiog, kad aš paskambinu, pasakau, man reikia, nežinau, 2 kubų juodžemio, tokiu adresu, ir jūs galite tą padaryti? Taip, mes galim tą padaryti, nes jeigu patys to neužsirūpinam kaip tiekimų, mes turime partnerių, kas to užsiminėja. Ir klientui suteikiam pilną informaciją, kur gali kreiptis ir mūsų partneriai tikrai padės. Ten ir atsiskaitys tiesiai su mūsų partneriais. Tai kiekviena situacija yra skirtinga. Ir individualiai pažiūrim, tai jeigu klientų reikia tik 2 kubų juodžemio, tarkim su išlyginimu, su viskuo, tai turim partnerius, kuris dirba su bobketu, kas gali atvežti juodžemį ir taip pilnai pasirūpina klientų, pateikia, išlygina,
su šypsena. Žodžiu, gali ir toliau tos visus, ne tik, kad jūs galit atvežti, bet jūs galit, kaip sakant, parekomenduoti ir parūpinti, kad ir toliau tos kažkokius darbus atliktų. Gerai, o čia prieš tai buvo pašnekovas, pavyzdžiui, dėl santvarų. Tai aš įsivaizduoju, o jūs galite, pavyzdžiui, atvežti tas santvaras? Galim. Turim taip pat partnerius, kur dirbam su transporto sfera. Tai yra fiskarai, vilkikai, kita sunkioji technika, kur galim to pasirūpinti ir pristatyti objektus. Šiaip su Eivuda, su Vytautu bendraujam tikrai daugelį objektų, puikios santvaros ir medienos gaminiai. Gerai, dabar pabandykim tą patį procesą įsivaizduoti. Tarkim, ar ne, aš dabar statausi namą ir šiuo metu jau esu išsiliejęs pamatus, pavyzdžiui. Ir man reikia užsisakyti medžiagas, blokelius, sąramas, kas ten dar galbūt galėtų būti reikalinga, bet aš nežinau, aš ne specialistas. O kaip man dabar žinot, kiek tų ten blokelių užsakyti, kiek tų sąramų? Tiesiog aš nesusidūręs, tarkim, aš koks IT žmogus esu. Ar aš galiu, pavyzdžiui, jums atsiųsti projektą ir kad jūs tada jau parinktumėt, kiek kokių tų medžiagų ir kiek jų reikia pagal projektą? Tikrai taip, mūsų darbas nuo to ir prasideda. Arba mes skambinam klientui kaip pirmas skambutis, arba klientas skambina mums ir prasideda pokalbis. Tai diskusija, ko reikia, kokių medžiagų ir antras etapas tai yra atsiunčia projektą. Arba gal žmogus yra įsiskaičiavęs ir tiesiog pateikia jau reikiamų medžiagų kiekius. Bet standartinė situacija, jau kalbant apie IT specialistą, kuris nesirūpina statybomis ir jam tiesiog nėra aktualu šitą poziciją, tai jis atsiunčia projektą. Projekte dažniausiai būna nurodyta, kiek ko reikia, kokių medžiagų, mes jam padarom išranką ir pateikiam pasiūlymą. Jeigu nėra nurodyti kiekime, mūsų komanda tiesiog skaičiuoja. Jo, bet čia dar apie mūrą tą patį kalbant, pavyzdžiui, gerai, kiekis bus projekte nurodytas, tarkim, koks 50 kubų, bet ten tikrai nebus nurodyta, kiek klijų reikia, kiek armatūros galbūt reikia ten, visų tų dar sudedamų kitų specifinių medžiagų, ar jūs galite tam žmogui, kaip sakant, padėti pakomplektuoti juos? Taip, mes prie mūro, jeigu kalbam konkrečiai apie mūrą, šiuo atveju ir yra pamatas išlietas, tai yra ruostvarkas, tai eina standartinės komplektuojančios medžiagos, tai yra hidroizoliacinė juosta, mūro mišinys, blokelių klijai, jeigu reikia murfor juosta arba analogas tinklelis, blokeliai. Su blokeliais yra truputėlį platesnė tema, nes gamintojas pristato į objektus tik tais pilnais vilkikais, ar ne? Nes kad gauti arba pati pasiūlyti klientui puikią kainą, ar ne? Taip. Tai mes visuomet derinamės su klientu, kaip jis nori, kad būtų pristatyta. Kai atvažiuoja pilnas vilkikas blokelių į objektą, tarkim, jam reikia tiek, kiek yra pilna vilkikė. Mes deriname su klientu, nes jis rankom tai nesikraustų blokelių. Taip, faktas. Mes keičiam savo partnerius, ar ne? Tai yra manipuliatoriaus įmonės, kas turi tuos vadinamus fiskarus. Suorganizuojam, kad tuo laiku atvažiuoja vilkikas, atvažiuoja fiskaras vadinamas, iškrauna blokelius, tuo pačiu atveža visus mūro mišinius, blokelių klijus ir taip toliau. Tai kad klientas gautų visą reikiamą medžiagų komplektaciją startui, kad galėtų pradėti darbus. Jei klientas, tarkim, tas pats IT specialistas, jis turi nusisamdęs brigadą ar įmonę, kuri atliks tuos darbus, mes taip pat konsultuojame su jais, nes jie turi irgi daugiau patirties, tarkim, nei mes, kiek jie naudoja tų dalykų ir mes visuomet deriname su jais, ar kiek mes paskaičiavom, pirmam etapui tų medžiagų tiek reikia. Taip, nes vis nupjaustimai, ten likučiai ir visa kita. Taip. Jeigu jūs užsakysite tiek, kiek projekte nurodyta, tai tikėtina, kad dar ir pritrūks. Arba liks per daug. Taip, visai būna. Gerai, o mes dabar kalbėjom apie standartinį juridinį, ne juridinį, apie fizinį asmenį, kuris tiesiog statosi savo namą, o dabar, pavyzdžiui, jeigu mes kalbam apie jauną statybinę įmonę, kuri neturi savo tiekimo skyriaus, ar jūs galit būti jiems išorinis tiekimo skyrius? Taip, šiuo metu kaip tik prieš 3 mėnesius mes tai ir ne tai, kad pradėjom daryti, bet mums taip susidėliojo, kad kelios įmonės paprašė, kad mes tai tiektumėm medžiagas į jų objektus. Tai ne tik jaunos įmonės, bet ir stambios įmonės, nes patys suprantat, kad yra problema su darbo jėga Lietuvoje. Ir kai būdavo
prieš 30 metų stambios įmonės, kurios turėdavo tiekimo skyrių, šiai dienai paskaičiuojant ekonominį, finansinį naudingumo koeficientą, tai geriau yra samdyti iš šono tiekimo skyrių, kuris konkrečiu atveju pristato konkrečią medžiagą. Šiai dienai puikiai dirbame objektuose ne tik Klaipėdoje, bet ir iki Raseinių, kur renovuojami namai. Ir mes dirbam tik tais kaip tiekimo skyrius. Mums duodamas sąrašas medžiagų, ką mes turim surinkti, mes pristatome į objektus ir teikiam sąstato faktūrą, prieš tai aptardami įkainius, kiek ta paslauga. Okay, gerai, tai vat įdomią temą palėtėt - kainą. O ar nėra pigiau tiesiog pačiam nuvažiuoti ir nusipirkti, negu samdyti jūs? Ką išlošia tas klientas? Klausimas ką? Nu, pavyzdžiui, gerai, tada mes kalbam apie žmogų, kuris statosi namą. Ar jis gali gauti geresnės, pavyzdžiui, sąlygas negu jūs kaip tiekimo skyrius iš gamyklų, iš gamintojų ir taip toliau? Priklauso nuo medžiagų grupės ir nuo darybinių įgūdžių. Žinoma, kad gali gauti geresnės kainas, arba gal mūsų santykiai kitur yra geresni, mes gaunam geresnės kainas. Bet aš manau, ne apie kainą reikia kalbėti, reikia žiūrėti optimaliai visą procesą. Žmogus nuvažiavęs, tarkime, tą patį senukus, nusipirkti cementų, ar ne? Jis atvažiuoja su kažkokiu automobiliu, kur yra sedanas. Jam reikia susikrauti 30 maišų. Logiška, kad jis nesusikrausta. Gerai, jeigu automobilis turi kablį, važiuoja nuomotis priekabos, ar ne? Tai ekstra pinigai. Taip. Ir galutiniam rezultatais cementas, kuris kainuoja 4,50 ar 4,60 senukos ar kitoje įmonėje, nesvarbu, tai yra statybinių medžiagų parduotuvėje, jis sugaišta 3-4 valandas. Kurioje vietoje ekonomiškumas? Nu, mes esam lietuviai, mes nemokam taip skaičiuoti. Mes turėjom šiais metais keletą tokių įvykių, kai pasiūlėm savo paslaugas, klientas buvo, ką tai pradės statyti namą, sako, ne, 30 eurų man per daug už pristatymą, 35 ar ten suderinta kaina, sako, aš pasidarysiu pats. Po 3 valandų skambina man, sako, Vytai, drabužiai purvini, automobilis purvinas, viską reikia skalbti, nugaras skauda, būk geras, antrą reisą geriau tu padaryk. Ne, tai faktas. Šiaip jeigu taip žiūrint iš šono, mano kaip irgi inžinieriaus nuomonė, tai aš manau, kad jūs tikrai galit gauti ir ženkliai šiaip geresnę kainą, negu įprastai žmogus galėtų gauti, nes žmogus visų pirma, paprastas individualus žmogus, jis dažniausiai net ir nežino, nei kas tas gamintojas, nei kaip su juo susisiekti. Jeigu jis ir rastų būdų, kaip jis susisiekti, jis greičiausiai tiesiog gaus mažmenos kainą, nes apimtis yra ne tos. O jūs esat kaip tiekimo skyrius, jūs perkat didesniais ženkliai kiekiais, negu tas žmogus perka, ir jūs perkat nuolatos. Tai jūs turit santykius su gamintojais, su tiekėjais, tai reiškia, jūs galite apskritai, ir teoriškai, ir praktiškai gauti ženkliai geresnę kainą. Ir tuo pačiu dar suteikti servizą. Tikrai taip. Tai, nežinau, puikiai, o šiaip apskritai senai tokia paslauga egzistuoja Lietuvoje, kaip jums atrodo, ar čia tik naujiena tokia? Ar žmonės tik atranda? Manau, keičiantis pragyvenimo lygiui, ekonomikos situacijai, ekonomikai yra ta tokia paslauga, kad pristatyti iki durų, tai yra visiškai šviežia, gal 3-4 metai. Gal jinai buvo populiaresnė Vilniuje, dabar plečiasi kitus miestus, tai mes Klaipėdoje, manau, esam pirmieji, kas tą darom, kad pristatom nuo iki. Super. Gal turit klausimų kokių? Yra klausimas. Kurioje stadijoje reikėtų kreiptis, atstatant svajonių namą, projektavimo, jau kaip pamatus padariau, pas jūs kreiptis stadijoje? Gerai, aš įgarsinsiu. Kurioje stadijoje reikėtų jūs kreiptis, ar projektavimo, ar jau kai pradedam vykdyti darbus? Geriausias variantas yra kreiptis tuomet, kada yra projektas padarytas. Tuomet yra aišku, kokios bus reikalingos medžiagos. Jeigu kalbam apie standartinį projektą, tai yra namą. Taip, 80-100 kvadratų. Tai yra standartinis projektas, kurioje standartinės aiškios medžiagos, nereikia labai didelių architektūrinių sprendinių. Tai kai yra projektas padarytas, ta prasme galite pilnai kreiptis ir mes jau matome, kokios bus reikalingos medžiagos, kokie ten galimi tiekimo terminai, sezoniškumas, kada galima pradėti ir taip toliau. Tai šitoje vietoje klientam padeda. Ir aš gal dar pridėsiu nuo savęs jau paskutinį turbūt klausimą, o ar galit jūs pagelbėti surasti specifines medžiagas? Pavyzdžiui, yra man asmeniškai nekartą buvę tokių atvejų, kur yra labai mažai tiekėjų Lietuvoje. Ar, pavyzdžiui, galit jūs padėti surasti tiekėjus užsienį?
Yra buvę atveju, kada pirkom iš užsienio šalies ir pristatėm į Lietuvos objektus medžiagas. Tai nepasitaiko labai dažnai, bet mes atliekam tą paslaugą. Nu, bet čia, žodžiu, nebūtų kažkokia didelė problema. Ne, tikrai ne. Tai yra standartinė darbinė klausimas. Supratau, tai ką, ačiū labai Vytautui, kad kalbėjo su manim ir susitiksim už 15 minučių, kur kalbinsim Lunrestą, statybų valdymas.